Gerbėmieji, visuomeninių iniciatyvų paramos fondas kartu su Nacionaliniu pareigūnų profesiniu sąjungu susivienijimu ir ugniagesių gelbėtojų profesinė sąjunga vykdo projektą Ratavojam kartu, Retujam razum. Bendrų pastangų dėka ir palyginus per trumpą laiką, per balandžio mėnesį pavyko surinkti lėšų, už kurias buvo nupirkta įranga Ukrainos ugniagesiams gelbėtojams. Priešgaisrinės apsaugos ir gelbėjimo departamentas į Ukrainai skirtos tarptautinės paramos sandėlius Lenkijoje pristatė 10 benzininių pjūklų štil su papildomais deimantiniais diskais betono įpjauti ir alyvą varikliams, 100 komplektų šalmų kosmos bei pošalmių, 120 akinių speedglass. Visa ši įranga yra skirta griuvėsių likvidavimui, žmonių ir jų augintinių iš pogriuvėsių gelbėjimui. Norime padėkoti įmonėms, skyrusiems finansinę paramą. Laisvės TV, Baltic Shopping Centers, UAB Transdaka, logistikos kompanijai Armo. Personaliai norim padėkoti Andriui Tapinui, Augustinui Rakauskui, Vytautui Verbickui, Romanui Ivanovui, Elizavetai Mančiunskieniai, Artūrui Mančiunskui ir Eglei Banilytei. Taip pat dėkojame priešgaisrinės apsaugos ir gelbėjimo departamento direktoriui Sauliui Greičiui, kapelionui, kunigui Algirdui Toletui. Kreipiuosi ir prašau jūsų ir toliau finansiškai prisidėti prie paramos Ukrainos ugniagesiams gelbėtojams. Jūsų paukoti pinigai bus prasmingai investuoti karo Ukrainoje padarinių likvidavimui ir žmonių gyvybių gelbėjimui. Paramą galima skirti per Contribee platformą arba tiesiogiai pervedant lėšas į fondo sąskaitą. Taip pat paskambinę trumpuoju telefono numeriu 16 01. Tikime jūsų gerumu ir nuoširdumu. Dėkojame už paramą.